A, jeigu trumpai apibūdinti rungtynės, sakyčiau, nežaidėm gerai, bet iškovojom pergalę. Gal ir nereikia turėti dabar tos optimalios formos, bet be abejo dar daug buvo blogų dalykų, kuriuos reikia pataisyti. Dzūkija labai, labai, kaip mes vadinam, atiduoda tolimus metimus iš distancijos. Su jais mes šiandien turėjom problemų ir dėl to galbūt laikėmės rungtynėse. Pavyko šiandien susitvarkyti su greitu puolimu, gana sustabdėm, bet vieną kartą turėjom problemų su kamuoliais puolime. Vis tik manau, kad yra per daug 15 kamuolių atkovoti. Bet sakau, džiaugiuosi, kad turėdami tiek daug rezervo, tiek daug pramestų metimų ne tik iš gerų padėčių, bet iš pakrepšio, džiaugiuosi, kad iškovom pergalę. Daug tritaškių metyt, vienu metu buvo daugiau tritaškių negu dvitaškių. Prastas pataikymas, galima sakyti, šiek tiek daugiau tritaškių būtų viskas lengviau susiklosti. Na taip, Dzūkija tokia komanda, tikrai treneris yra pastatęs gerą gynybą. Jie neleidžia pelnyti daug taškų iš pokrepšio, jie provokuoja varžovus atakuoti tolimus metimus, o kadangi mūsų metimai šiandien nekrito taip kaip įprastai, dėl to ir turėjom problemų. Žaidžiam, kas porą dienų, ar komanda jau yra tam žaidybiniam ritme, nes buvo 12 dienų be rungtynių kaip dabar? Yra, tikrai, jeigu lygint sužaidėm, tikrai geresnės rungtynės negu prieš tai, bet be abejo, iki optimalios formos dar toli. Vis tiek turėjom pertrauką ir toj pertrauką koncentravomės ne ant šitų rungtynių, o koncentravomės ant rungtynių, kurios bus balandžio gale, gegužės pradžioje. Ir man laukia Žalgiris, kokios mintys prieš tas rungtynės? Na, mums nėra palanku, Žalgiris gal ir įpratę žaisti kas dvi dienas, bet abiem komandom sąlygos vienodos, tiek jie, tiek mes žaidžiam rytoj. Mes, kaip sakant, neturim ko prarasti. Šiemet gana sėkmingai pavykdavo kovoti su Žalgiriu, tikiuosi, kad taip pat bus ir pirmadienį.